Jau šeštus metus Lietuvoje rengiamos Baltarusijos kultūros dienos, šiemet vykstančios rugsėjo 22-ąją spalio 30-ąją, mūsų šalies gyventojus ir svečius džiugina puikiais renginiais, atskleidžiančiais Baltarusijos tautinį ir kultūrinį paveldą, tradicijas ir dar kartą patvirtinančiais tarptautinio mūsų šalių bendradarbiavimo svarbą. Tai vienas iš pačių didžiausių kultūrinių renginių, vykstančių užsienyje per visą Baltarusijos istoriją. Planuojame, kad šiuose kultūros dienose Lietuvoje dalyvaus didžiulė, daugiau nei 670 žmonių delegacija iš Baltarusijos. Manau, kad išties verta tokius didelius kultūrinius renginius organizuoti būtent Lietuvoje, nes mūsų šalis turi daug istorinių, kultūrinių sąlyčio taškų. Iškilminga kultūros dienų atidarimo ceremonija vyko rugsėjo 24 dieną Lietuvos nacionalinėje filharmonijoje, kur maestro Aleksandras Anisimovas ir jo diriguojamas Baltarusijos valstybinis akademinis simfoninis orkestras virtuoziškai atliko Piotro Čaikovskio, Dmitrijaus Smolskio, Džordžo Geršvino ir Johano Štrauso kūrinius. Naša zadačia nebuvo pristatyti geografiją. Mūsų tikslas nebuvo pristatyti Baltarusijos geografiją. Mes siekime parodyti muzikinį ir kultūrinį Europos centro, kurio yra Minskas lygį. Siekime atskleisti įvairią pusę, įvairią spalvę mūsų kolektyvo ir Baltarusijos atlikimo kultūros galimybių paletę. Įvairią palitrų naših vazmožnosti į našo kolektyvą į įspalnytieską kultūrą Belarusiją. Tą pačią saulėtą dieną Adomo Mickevičiaus bibliotekoje atidaryta paroda skirta didžiojo Baltarusijos poeto Jankos Kupalos gyvenimui ir kūrybai. Visi norintys ekspoziciją gali aplankyti iki spalio 8-osios. Šiandien savo šalies kultūros dienas Lietuvos sostinėje pradedame parodą, kurią rengiame 130-osiams Baltarusijos Dainiaus Jankos Kupalos gimimo metinėms pažymėti. Noriu pasakyti, kad pažvelgus į šių metų kultūros dienas, būsime kiekviename Lietuvos kampelyje. Būsime visiek valgach Lietuvskimo gasudarstvo. Vėtam gadu k nam prijėdėt siuda v Lietuvų 15 tvorčių. Šiais metais čia į Lietuvą atvažiuos 15 kūrybinių akademinių Baltarusijos kolektyvų. Tai ir valstybinis akademinis simfoninis orkestras, tai ir nacionalinis operos ir baleto teatras, taip pat kino aktoriaus teatras studija ir Mogiliovo dramos teatras. Čia pasirodys ir nusipelniusios Baltarusijos Respublikos artistės Irinos Dorofejevos dainos teatro studija, folkloro grupė Kupalinka ir kiti kolektyvai. Kūrybinė 5 TV grupė tikisi, kad iš ką tik pristatyto repertuaro kiekvienas ras savo sielai artimų renginių, kurie atskleis visą mūsų bendrą dviejų šalių kultūros ir istorijos kraitę. Taigi sveiki atvykę į Baltarusijos kultūros dienas Lietuvoje, jau tapusias gražia kasmete tradicija.